Wow! Bibis Raibas! Publika! Bibis! Bibis Raibas! Wow! Bibis Raibas! Na, kol kas tik stovalyje! Valio! Ačiū labai buvo. Iki tų metų Velnio Akmens festivalį, pagrindiniai scenai. Kviečiame į sceną dabar Gedą, ką jisai parodys. Bet prieš tai, vienas šio konkurso dalyvis pamiršo pasakyti vieną svarbią žinią kiekvienam tikinčiajam šitoje minioje. Prašom stiklai, pasakyk tą žodį. Metalo! Žmogus, kurį gerbė už ypatingą fantaziją. Ačiū. Gedai, mikrofonas tau. Turi įspirti buivalai. Šikna. Kiaušus. Neleisiu. I think.
bus raumojimas, nuostabus raumojimas ir ekspertų minia. Ačiū Janui. Kuris stovi štai taip. Tam žmogui trečioje eilėje buvo garsas šūdinas, mačiau iš akių, šitiem apšvietimas, o šitiem šiaip, judesių katruko scenoje. Kviečiam dar ir buvulą į sceną, buvulai grįžk. Buvulai grįžk, a dabar publika. Pats atsakingiausia akimirka šiame konkurse. Jeigu jūs galvojate, kad geriau pavarė Gedas, graulinkit. Jeigu jūs galvojat, kad geriau pavarė buivalas, graulinkit. Niekas neaišku, ir aš be to matau žmonės, kurie graulina už abu.